Taigi šiandienoje video padarysiu apie tai, kaip pajungsiu savo apšvietimą šitų patalpų, galim sakyti, darbo patalpų iš savo 48 voltų. Taigi pajungęs noriu pamatuoti, kiek tos 4 lemputės dabar jau ima. Taigi atėjo siuntinukas, kurio laukiau iš kiniečių. Atėjo, kaip ir sakiau, DC vadinamas tas konverteris. Dabar kokie pliusai aš matau iš to. Jeigu kas turite šitos inverterius, patys įsivaizduojate, čia pas mane yra 5 kW. Tai šitas draugelis suvalgo 60 W per valandą. Jeigu tu nieko nenaudoji, tai jisai bateriją per parą iškrauna 1,5 kW iškrauna. Parodyti iš AliExpreso, kokį pirkau DC konverterį, galim sakyti. Tai užsisakiau štai šitokias lemputės. Taigi atėjo siuntinukas, kurio laukiau iš kiniečių. Tai šitam video parodysiu, kaip noriu pakeisti savo apšvietimą. Tai va, nuo 12 iki 48 voltų. Dabar neatsimenu galingumo, gal čia rašo. Tai va tokias lemputės. Ir planuoju padaryti ant savo šitų senų baterijų maitinimą, viso šito savo, kaip sakant, sandėlio sklepo, kur yra mano visas apšvietimas. Ir pakeisiu visą maitinimą lempučių. Tai yra, kad neveiktų per inverterį, nes automatiškai gaunasi kaip ir nuostolis, nes iš 48 voltų verčia per inverterį, jisai dirba, tai kam naudoti dar bereikalingą energiją, ją perdaryti iš 48 voltų į 220. Tai bandysiu pirmą šitas baterijas pajungti, pasižiūrėsiu kaip veikia ir po to nusipirksiu DC. Taigi noriu pafilmuoti, kiek srovės ima dabar iš tų akumuliatorių, čia 12 voltų, 10 vatų lemputės, 40 lempučių. Tai ima 1,58 amperų. Parodyti iš AliExpreso, kokį pirkau DC konverterį, galim sakyti. Jisai nuo 10 ir 60 voltų padavimo gali atiduoti nuo 12 voltų iki 90 voltų. Tai pas mane bus paduota 21-22 voltai ir išeis 24 voltai. Aš pasiėmiau 1800 vatų. Matote, įėjimo įtampa yra nuo 10 iki 60 voltų, išėjimo įtampa nuo 12 iki 90 voltų. Ir amperažas. 40 amperų įėjimas, išėjimas 22 amperai. Ir efektyvumas yra konvertacijos, kaip matote, procentaliai. 48 voltai, iš 48 voltų į 60 voltų 8 amperai, tai 98 procentai efektyvumas ir taip toliau. Ir kaip aš suprantu, koks yra galingumas paimamas, tai jeigu 24 įėjimas 24 voltai ir 20 amperų, 480 vatų. Kaip matote, galima tokį galingumą, tai jau čia 1800 vatų kaip ir dingsta. Tai greičiausiai, kad prie 48 voltų galima tenai galbūt tą 1800 vatų ir paimti, bet neužmirškime, kad dar kažkiek tai turi būti ir vadinamas tas buferis, kad neapkrauti ir kulerio neapkrauti, ir tranzistorių neapkrauti. Tai 24 voltai iki 20 amperų, tai 480 vatų, nors pas mane 4 lemputės, tai 40 vatų, tai čia galim sakyti, nei 10 procentų viso galingumo aš jo neišnaudosiu. Tai toks va variantas. Taigi parodysiu, kokias lemputės užsisakiau. Tai užsisakiau štai šitokias lemputės. E27 jungtis, tai yra įsukamas kaip paprastas patronas, kad nereikėtų ten kažkokių tai specialių jungčių daryti.
ėmiau štai šitokias, 10 vatų, nuo 12 iki 48 voltų, dabar neatsimenu, man atrodo, neutralios gal ėmiau spalvos, greičiausiai. Ir ėmiau, turbūt, kad 9 ėmiau štukės, tam, kad nereikėtų mokėti siuntimo mokesčio 15 eurų, nes iki 15 eurų paprasčiausiai jūs dar papildomai mokėsite 15 eurų, o jeigu pirktumėte, pavyzdžiui, 8 lemputės, taip gautųsi, kaip matote, 8 lemputės gautųsi 14 eurų ir jums dar reikėtų damokėti 15 eurų siuntimo, tai aš paėmiau 9 lemputės ir taip išvengiau to vadinamo siuntimo mokesčio. Tai, kaip matote, šitas lemputės galite irgi užsisakyti, jeigu norite. Visas nuorodas aš patalpinsiu video aprašyme ir galėsite pasižiūrėti. Taigi pajungęs noriu pamatuoti, kiek tos 4 lemputės dabar jau ima. Panašiai, 1,61, 1,6 ampero 4 lemputės, tai 24 voltai. Per DC kaip vadinama konverteris, ne konverteris, bandysiu iš pradžių 24 voltus pastatyti ir užmaitinti apšvietimą, kaip dabar esu padaręs, tai savo senas baterijas esu pajungęs, čia padariau 12 voltų ir pasijungiau akumuliatorinį kroviklį tam, kad tam tikrų laikų jisai pakrautų. Ir kaip matote, 14 voltų dabar yra kraunama ir kad pastoviai būtų palaikoma baterija dėl apšvietimo. Buvau pasidaręs čia prieš porą savaičių, kad, kaip sakant, būtų pastovus apšvietimas. Nejungiau prie sistemos, nes pas mane inverteris 48 voltus jungia, tai prie šitos sistemos nejungiau. Tai ką parodysiu šitam video, tai atėjo, kaip ir sakiau, DC vadinamas tas konverteris. Štai toksai masyvas su ventiliatorium. Bus nuoroda video aprašyme iš AliExpreso, kur pirkau, kainavo, man atrodo, 15 su kapeikom. Tai rašo 1800 vatų, bet čia man biškai gautųsi kosmosas, nes rovės labai didelės turėtų vaikščioti. Bet apšvietimoje aš tikiuosi, kad bus pilnai. Tai padavimas yra, galima paduoti nuo, jeigu neklystu, nuo 12 voltų iki 60. Aprašyme bus, tai, o išėjimas galima ten reguliuoti nuo 24 ar irgi nuo 12 iki 90 voltų, čia priklausomai kokios tau įtampos reikia. Kaip viską pajungsiu, parodysiu, kokia įtampa išeina prisijungus prie šitų baterijų ir pajungsiu apšvietimą. Dabar, kaip ir sakau, mano apšvietimas yra 12 voltų padarytas. Paprasčiausiai štai laidai ateina, 2 automatukus pastačiau, kad ten kontaktų nereikėtų, paprasčiausiai kažkaip tai ar prilituoti, ar kaip, ir per kontaktus į laidus padaviau ir visą apšvietimą. Dabar kokie pliusai aš matau iš to, tai dėl ko aš tai padariau, tai galiu iš karto pasakyti, dėl to, kad jeigu kas turite šitos inverterius, patys įsivaizduojate, čia pas mane yra 5 kW. Žiemą, kada buvo saulės gana mažokai ir baterijos, aš pilnai jos nenaudojau, tai galim sakyti, jeigu jį palikime krauti baterijoms ir jeigu yra diena nesaulėta, tai šitas draugelis suvalgo 60 vatų per valandą. Jeigu tu nieko nenaudoji, tai jisai bateriją per parą iškrauna 1,5 kW iškrauna kažkur, tai paskaičiuavus, tai vien tam, kad jisai budėjimo režime stovėtų. Tai jeigu turite 2, mačiau, aš nieko nenoriu pasakyti, kad tai yra blogai, bet jeigu jūs dar turite elektros tinklų ir naudojatės, ir jeigu nėra saulės energijos, tai šitoje 3 aparatai per parą, jeigu saulė nekrauna, nieko neturite, tai 4,5 kW minusas iš jūsų baterijų. Ar verta? Čia reikia pagalvoti. Jeigu turite vėjo jėgainę, tai paprasčiausiai jinai kažkiek tai atstato jūsų baterijas, bet mano atveju tai aš turiu vieną inverterį
ir kai žiemą buvo energijos nenaudojamas, aš jį tiesiog išjungdavau. Žiemą, kada energija yra nekraunama baterijos ir neturint, kaip sakant, jos papildomai pakrauti ir turint galimybę imti iš tinklų, kurie jūs sukaupia, tai geriausiai yra inverterius tokius atjungti. Nes paprasčiausiai mes nekompensuojame tų prarastų kilovatų, kur galima tokią dieną pasikrauti. Bet jeigu turite, kaip ir sakiau, vėjo jėgainę, tai jinai kažkiek tai tą rezervą kompensuoja. Dėl to pas mane čia buvo padaryta 220 visas apšvietimas, 4 lempos. Tai kad pas mane tai buvo padaryta sistema, kad jeigu atjungiu šitą inverterį, tai automatiškai man čia pasinaikina visas apšvietimas. Man reikėtų dar kažkaip tai papildomai daryti, kad aš turėčiau tą apšvietimą, bet pasidariau nuo šitų baterijų. Ir jeigu taip skaičiuoti dabar nuostolius, tai jeigu aš čia nieko nedarau ir po kol kas dar nedirba tas inverteris man, kaip sakant, namų naudai su šitom baterijom, tai man jį geriau išjungti. Aišku, šiuo metu tai kraunamas, saulutė yra pilnai. Aš palaikau pastoviai baterijas pilnas. Kartais įjungiu kažkokius tai įrenginius, ten grąžtas, dar kas nors. Tai kiek aš suprantu, jo žymiai ilgiau tarnaus nuo 12 iki 48 voltų šitos lemputės, negu tos, kurios perkame vadinamos taupančias 220. Aš jau tiek metų jas perku, tai man, kaip sakant, kas 2, kas 3 metai, kas 2 metai, man atrodo, yra ne kiekvienam lemputės nusibaigusios ir pradeda blikčioti. Pasižiūrėsiu, kiek šitos tarnauja, tai galim sakyti, fiksuojam jau beveik mėnesį aš naudoju šitas lemputės. Tai kai perjungsiu ant šitų baterijų, tai pasižiūrėsim, kiek iš tikrųjų tarnaus. Gal kada nors YouTube kanale ir paminėsiu, tai kiek pasitvirtino, kiek ne. Dėl ko dar vienas dalykas, jungiu šitą dalyką, gali atsitikti taip ir pas mumis šitam krašte, tai yra Šilutės rajone, kur aš turiu šitą visą sistemą, nebūna mėnesio, kad kartais nedingtų elektra. Nežinau, dar po kol kas tvarkoma, tai vėl problema, dingsta elektra. Jeigu, pavyzdžiui, neturiu elektros ir jeigu neturėčiau baterijų, tai aš lieku visai be apšvietimo. Dabar yra tokia galimybė, turiu baterijas ir aš galiu net žiemos metu su šito inverteriu, nežinau, 2-3 paras galiu pilnai išbūti su elektra, su šitom baterijom. Aišku, šildymo aš nebepasijungiu automatiškai šilumos siurblio, bet savo poreikiams, jeigu ten norėtųsi ir kieto kūro pečių pasikurti, nes ten taip pat siurblys yra 220 maitinamas ir televizorius, ir apšvietimas namuose taip pat yra 220. Tai taip, šitas inverteris jisai išgelbėtų. Bet praeitais metais man gegužės mėnesį buvo šitas inverteris sugedęs ir aš mėnesį neturėjau inverterio ir man negamino elektros. Šiek tiek buvo sukauptos, tai aš išsilaikiau, aš turiu dar vieną inverterį, kurį pakabinau ant vienos fazės ir ten pas mane yra 4 kW, tai jisai gamino elektrą kiek, kaip sakant, kad nebūtų nors ir to minusinio mėnesio tokio. Tai tiek vaplių ir palų, dabar pabandysiu pajungti. Pajungsiu šitą DC. Paprasčiausiai iš baterijų ateis laidas į šitą. Nustatysiu įtampą į savo apšvietimą ir pajungsiu ir parodysiu, kaip iš tikrųjų. Taigi, teko šiek tiek perjungti. Greičiausiai, kad jeigu jį paduodi apie 50, jeigu iš jo nori gauti, pavyzdžiui, 24 voltus ir jį paduosi 50 voltų, tai greičiausiai, kad jisai nesumažins nei biškio. Tai teko perjungti, tai pajungiau vieną šyną nuo čia. Gavosi 20 kažkur 1 ar 22 voltai padavimas ir tada jau normaliai pakėliau iki 24 voltų. Ir padaviau šitą paketniką ir dabar iš jo perjungsiu tos laidus ir užmaitinsiu lemputės nuo, kaip sakant, nuo šitų baterijų, tai nuo šitų 3 blokų
šitą visą čia padarysiu skylę, išpjausiu, neprasivežiau pjaustyklės, įstatysiu, priveršiu, nes iš antros pusės eina kuleris, dabar nenoriu pakelti, eina kuleris ir automatiškai įstatysiu ir kuleris iš anos pusės ims orą ir prapūs radiatorius, kurie yra apačioje. Tai dabar pabandysiu paimti lemputės. Tai va, pajungiau, dabar jau eina per šitą, tas baterijas atjungiau. Tai čia dabar gaunasi 24 voltai. Kas dar bus gerai, tai nuo šito dar galės užmaitinti tam tikrus prietaisus prie 24 voltų. Galima, aišku, buvo padaryti ir kad tiesiogiai iš baterijų imtų, bet padariau šitą variantas, kaip sakant, išbandymui. 24 voltų galima pastatyti daugam. Dabar reikės tik tai paprasčiausiai jį pritvirtinti čia, va, kaip ir sakiau, prie senelės, padarysiu gal kažkokią tai dėžutę ir bus grinai, turėsiu 24 voltus. Tai va tiek va naujienų, nenorėjau čia labai smarkiai įsiplėsti, pavasariniai darbai pas visus yra ir ne vien tik tai elektra, yra ir kiti reikalai. Po kol kas projektai yra šiek tiek sustoję, iki balandžio 1 dienos tiksliai nebus daugiau video, šiek tiek atostogauju ir grįžęs toliau pratęsiu pajungimą dar tų blokų iš vienos pusės ir iš kitos pusės dadėti ir toliau tęsime sekančius projektus, kurie, kaip sakant, vis atsiranda ir nespėjame jų įgyvendinti, bet po biškį mes judėsime į priekį. Ką jūs galvojate, jeigu jūs apšvietimą savo darbinėje aplinkoje pasidarytumėte nuo 12 iki 48 voltų? Ką jūs galvojate apie tai? Ar tai pateisinama ar nepateisinama? Ar vis dėlto naudoti 220 voltų kintamos įtampos ir turėti tokį apšvietimą? Ir iš karto, jeigu pasakysite, ar apsimoka, ar neapsimoka, jeigu neapsimoka, tada pasakykite man alternatyvą, kuom jūs apsišviesite savo darbinės aplinkas, jeigu jums išeitų išrikiuotas toksai va inverteris ir kur reikėtų arba jį taisyti, arba keisti naują. Ar tada galvotumėt, kaip lemputę susijungti, ar iš karto geriau pasidaryti tokią sistemą apšvietimo, kur grinai naudotumėte baterijas. Jeigu turite kažkokių tai komentarų, tai labai laukiu jūsų komentarų, ką jūs galvojate apie tai ir iki sekančio. Taigi ačiū visiems, kurie žiūrėjote, neužmirškite laikų, neužmirškite komentarų, visiems dėkui už praeitą video, kur žiūrėjote šilumos siurblį, labai daug atsiliepimų ir labai daug peržiūrų, man labai džiugu, kad jūs prisijungėte ir didelis dėkui jums už jūsų peržiūras.